Futbolas - žaidimas kamuoliu tarp dviejų komandų. Kartais skiriant nuo amerikietiško futbolo vadinamas asociacijos futbolu pagal Anglijos futbolo asociaciją. 1863 metais sukūrusią dabartinių taisyklių futbolo pagrindus. Istorija. Šio žaidimo šaknys siekia antikos laikus. Renesanso laikais Italijoje buvo žaidžiamas artimesnis šių dienų futbolui žaidimas. Toks futbolas, koks žinoma šiandien, buvo pradėtas žaisti XIX amžiaus viduryje Anglijoje. 1863 metais buvo galutinai nuspręsta dėl pagrindinių futbolo taisyklių ir įkurtas pirmasis futbolo klubas. O 1872 metais Anglijos futbolo asociacija suorganizavo pirmas varžybas. Tarptautinė futbolo federacija buvo įkurta 1904 metais. 1904 metais olimpinėse žaidynėse futbolas buvo žaidžiamas kaip parodomasis sportas. O 1908 metais tapo oficialia olimpinių žaidynių sporto šaka. Futbolas yra populiarus visame pasaulyje, kadangi šio žaidimo taisyklės yra labai paprastos. Nereikia sudėtingos įrangos, o pasaulio čempionate dalyvauja komandos iš visos planetos. Pasaulio futbolo čempionatai yra labiausiai žiūrimos tarptautinio sporto varžybos. 1998 metų finalą tarp Prancūzijos ir Brazilijos žiūrėjo daugiau nei 1,5 milijardo žmonių. Žaidimas. Tai komandinis sporto žaidimas. Kiekvienoje komandoje yra po 10 aikštės žaidėjų ir po vieną vartininką. Žaisti galima visomis kūno dalimis, tik ne rankomis, o žaidimo tikslas – įmušti kuo daugiau įvarčių į varžovo vartus. Rungtynės trunka 2 kėlinius po 45 minutes, rungtynėse, kuriuose būtinai turi būti išaiškintas nugalėtojas, tai lygiųjų atveju prireikia pratesimo. Žaidžiami dar 2 kėlinukai po 15 minučių, o jei nugalėtojas vis tiek neišaiškinamas, kiekviena komanda muša po 5-11 metrų baudinius. Teisėjas nusprendžia, kurie vartai bus naudojami baudiniams mušti, o metant monetą nusprendžiama, kuri komanda muš pirma. Kiekviena komanda išsirenka 5 žaidėjus, kurie paėmė muš baudinius, ir komanda, įmušusi daugiau įvarčių po 5 bandymų, laimi. Jei ir ši baudinių serija neišaiškina nugalėtojo, abi komandos muša po 1 baudinį to, kol viena komanda laimi. Taktika. Futbole naudojama daug įsidėstymo aikštėje schemų. Profesionalios komandos, reaguodamos į priešininkų veiksmus, naudoja ir daugiau schemų bei jų variantų. Dabartinėme futbole žaidimo sėkmė labai didelė dalimi priklauso nuo sugebėjimo kontroliuoti žaidimą aikštės viduryje. Futbolininkų pagrindinės pozicijos. Puolėjai. Gavę kamuolį iš komandos draugų, jie stengiasi klaidindami gynėjus bei perdodami kamuolį komandos draugams sukurti progas įvarčiams įmušti arba patys įmušti įvartį. Jų darbas gynyboje – neleisti priešininkų komandai sukurti atakos. Atakuojantis saugas – jis vadovauja komandos puolimui ir organizuoja atakas. Jis nustato savo komandos žaidimo tempą bei privalo mokėti mušti įvarčius. Vidurio saugai. Jie abu tiek ginasi, tiek ir atakuoja. Ginantis jie privalo perimti kamuolį iš atakuojančio žaidėjo, šiam dar nespėjus surengti atakos. Puolant jie perduoda kamuolį atakuojančiam saugui arba puolėjams bei jiems padeda. Vidurio saugai yra tarpinė grandis tarp gynybos ir puolimo. Krašto saugai. Saugai, dažnai mėginantys prasivežti savo kraštu, neretai skersuojantys kamuolį link vartų. Dažniausiai tai labai techniški žaidėjai, gerai valdantys kamuolį bei matantys aikštę. Krašto saugai dažniau dalyvauja atakose nei gynyboje.
atraminis augas. Jis turi stengtis perimti kamuolį iš atakuojančios komandos kaip galima greičiau. Taip jis padeda savo komandos gynėjams ir stengiasi kuo greičiau pradėti komandos ataką. Gynėjas. Jis dengia priešininkų puolėją, neleisdamas jam užimti atakuojančios pozicijos. Dažnai tai aukšti ir šoklų žaidėjai, atliekantys svarbų vaidmenį standartinėse padėtyse tiek ginantis, tiek ir puolant. Krašto gynėjai. Jie turi sustabdyti atakuojantį priešininką savo zonoje arba jį pristabdyti, kad komanda spėtų užsiimti gynybinę poziciją. Šiuolaikiniai krašto gynėjai neretai kontroliuoja visą savo kraštą ir padeda komandai atakuose. Centro gynėjai – visada besiginantys žaidėjai, retai dalyvaujantys atakuose. Atsitraukęs gynėjas – jo pozicija yra už komandos draugų, čia jis vadovauja komandos gynybai. Jo tikslas nėra uždengti atakuojantį žaidėją, bet užpildyti atsiradusias gynybos spragas. Be to, jis gali organizuoti komandos atakas. Vartininkas – vienintelis žaidėjas, galintis kamuolį liesti rankomis, jo tikslas – sulaikyti atakuojančios komandos smūgius. Vartininkas yra paskutinė komandos gynybos grandis ir reguliuoja komandos draugus atakuojant priešininkų komandai. Žaidimo technika. Yra dvi taisyklės nustatančios kamuolio padėtį aikštėje, kai jis yra žaidime ir už jos ribų arba su juo nežaidžiama. Nuo žaidimo pradžios iki kėlinio galo kamuolys yra žaidime išskyrus tuos atvejus, kai kamuolys palieka aikštę arba kai teisėjas sustabdo žaidimą. Žaidimas pradedamas vienu iš aštuonių žemiau pateiktų būdų. Žaidimas nuo vidurio. Pradedamas žaidimas įmušus įvartį arba kėlinio pradžioje. Įmetimas. Kai kamuolys įmetamas į aikštę po to, kai buvo už linijos. Baudos smūgis. Komanda įgyja teisę į baudos smūgį, kai prasižengia varžovų komanda. Liečia kamuolį ranka, laiko arba stumia varžovą ranką, pakiša koją arba smūgiuoja varžovui, užšoka ant jo. Jei skiriamas baudos smūgis, žaidėjas gali smūgiuoti tiesiai į vartus, jei skiriamas laisvas smūgis, kamuolį, prie spirianti vartus, turi paliesti kitas komandos žaidėjas. Baudos smūgio metu priešininkų komandos žaidėjai turi atsitraukti mažiausiai 9 metrus nuo kamuolio. Netoli varžovų vartų skirtas baudos smūgis yra puiki galimybė pelnyti įvartį. Kiekvienoje komandoje yra keletas žaidėjų, sugebančių tiksliai atlikti tokį smūgį, dėl to neretai po baudos smūgių pelnomi įvarčiai. Kampinis. Kai kamuolys pilnai kirto galinę liniją, be įvarčio ir buvo paskutinis liestas ginančiosios komandos žaidėjo. Suteikiamas smūgis puolančiai komandai. Laisvas smūgis. Suteikiama priešininkų komandai. Smūgiuoti į vartus galima. Smūgis nuo vartų. Kai kamuolys visiškai peržengė baudos liniją, nepelnant įvarčio, kurį paskutinį kartą lietė atakuojančios komandos žaidėjas. Suteikiamas kamuolys ginančiai komandai. 11 metrų baudinys skiriamas, kai besiginanti komanda prasižengia baudos aikštelės ribose. Tuomet kamuolys statomas ant 11 metrų baudinio žymos ir puolančios komandos žaidėja smuša kamuolį tiesiai į vartus. Vartininkas privalo stovėti ant vartų linijos. Jis pajudėti į priekį gali tik po to, kai mušantis jis paliečia kamuolį. Išmestas kamuolys. Kai teisėjas sustabdo žaidimą dėl vienos ar kitos priežasties, pavyzdžiui, kai kamuolys su defektais, tai nėra dažnas reiškinys. Nuošalė. Žaidėjas yra nuošalėje, jeigu jis yra arčiau priešininkų vartų nei kamuolys ir antras arčiausiai savo vartų esantis besiginančios komandos žaidėjas. Taigi, jei arčiau vartų yra tik vartininkas, puolantis žaidėjas yra nuošalėje. Buvimas nuošalėje nėra taisyklių pažeidimas, nuošalė fiksuojama tik jei į žaidimą įsitraukia žaidėjas yra nuošalėje tuo momentu,
kai jo komandos draugas paliečia kamuolį. Nuošalė nefiksuojama kampiniu, smūgio nuo vartų ar išmetimu iš už šoninės linijos metu arba tais atvejais, kai kamuolį pasuoja priešininkų komandos žaidėjai. Nuošalė taip pat nefiksuojama, kuomet puolančios ekipos žaidėjas yra savo aikštės pusėje. Užfiksavus nuošalę kamuolys atitenka besiginančiai komandai, skiriamas laisvas smūgis nuo tos vietos, kur užfiksuota nuošalė. Dirbtinė nuošalė yra viena iš gynybos taktikų, tačiau taikant šią taktiką gynėjai turi būti labai gerai susižaidę ir laikytis disciplinos. Kadangi dirbtiniai nuošaliai nepavykus, paprastai iškyla gana rimtas pavojus besiginančiai komandai. Nuošalės labai sunku vertinti teisėjams, kadangi nuošalė yra fiksuojama kamuolio perdavimo akimirka, taigi šoninis teisėjas turi matyti tiek kamuolį spiriantį, tiek kamuolio laukiančių žaidėjus. Teisėjavimas ir sankcijos. Įspėjimas. Žaidėjas gauna įspėjimą, jeigu jis nuolatos pažeidžia taisyklės arba jas pažeidžia grubiai, neklauso teisėjo sprendimų, delsia pradėti žaidimą, ginčijasi arba elgiasi nesportiškai. Jei žaidėjui parodoma antra geltona kortelė per rungtynes, jam taip pat turi būti parodyta ir raudona kortelė, tuomet žaidėjas palieka aikštę ir turi praleisti sekančias rungtynes. Surinkus tam tikrą kiekį geltonų kortelių ne per vienerias rungtynes, žaidėjas privalo praleisti ateinantį mačą. Pašalinimas. Žaidėjas šalinamas iš aikštės iki rungtynių pabaigos, jeigu jis padaro rimtą pražangą, žaidžia labai grubiai, naudoja įžeidžiančius žodžius arba gauna antrą geltoną kortelę per rungtynes. Gavęs raudoną kortelę žaidėjas ne tik pašalinamas iš rungtynių, bet ir negali rungtyniauti mažiausiai viename kitame mače. Praleidžiamų rungtynių kiekis nustatomas pagal nusižengimo rimtumą. Valdymas. Futbolo pasaulyje pagrindinis vadybinis vaidmuo tenka FIFA. Ji atskiruose žemynuose turi savo pavaldžias dukterines federacijas. Pasaulinio lygio turnyrus ir varžybas organizuoja FIFA. Ji taip pat rūpinasi bendrais futbolo klausimais, taisyklių reglamentavimu, dopingo kontrole, futbolo infrastruktūra ir kita. Žemyniniais reikalais rūpinasi konfederacijos. Taurės ir čempionatai. Varžybos yra klasifikuojamos pagal svarbą. FIFA organizuoja pasaulio čempionatus ir nuo 2000 metų sausio pasaulio klubų taurę. Šešios žemynų federacijos organizuoja tarptautinius žemyninius turnyrus ir klubines varžybas, kuriuose žaidžia geriausi šalių klubai. Nacionalinės federacijos organizuoja varžybas savo šalyse. Kiekvienais metais žaidžiama dėl tarpžemyninės taurės, dėl kurios susitinka stipriausi Europos ir Amerikos klubai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.